duodis naujus pliūpsnius. Gal pirmą išsididinsiu, kažkaip neina duoti, tie smūgiai tokie visai labai maži. Gerai, didinsiu dabar save 3, 2, 1, išsididini, dažnis keli. Prasišaudžiau, bet taip gerai, taip atsipalaidavusi, tamsu, bet čia... Bet tokia erdvė, tokia kažkaip tik gera. Gerai. Kamaliuką irgi pasidarai tada. Susikuri kamaliuką. Pasidarai kamaliuką. Pravalysi savo čakras. Visus kamščius, slenkščius, spaudimus. Plėvės visokias. Filtrus. Viskas gerai. Juodas skylė visas atliekas. Apsižiūri savo pėdas, dabar pažiūri, ar jos su batais, ar jos basos, 3, 2, 1. Kokios pėdos? Jos basos, bet aš nesuprantu, kiekvieną kartą, kai aš einu, man kairė koja kitokia nei dešinė. Ir mes jau, kada ėjom su Dalium į hipnozę, irgi ten jau ją išvalėm, irgi buvo kitokia. Nu ir dabar, vat, kiekvieną kartą, kai aš einu, jinai man, nesuprantu, kaip ne mano, kažkokia kitokia, kaip būtų uždėtas kažkoks šarvas. Gerai, klausim dabar pasąmonės, kas vyksta? Ne hipnozės metu, kai tu esi fiziniai tik plotmiai, kas darbuojasi su tavo kairė koja, kas ten vyksta, kas ten kur ką deda, ar kokia laboratorija yra, 3, 2, 1. Kaip būtų pilkiai, nu gal ir laboratorija, žinai, aš nematau, kaip sugipsuota. Einam, kas ten gipsuoja, dėl ko gipsuoja, ką čia blokuoja tau? Būtų kaip visa koja, žinai, nuo šlaunies iki pėdų. O kas čia dabar vyksta? Ką jie čia dabar tau izoliuoja, trukdo, stabdo? Kas čia vyksta? Kaip būtų, nesuprantu. Dabar lygtai kaip ir jie nieko nedarytų, bet jinai kažkaip tai vat įviniota tokia. Ir dabar vat netgi vat gulėdama aš kaip jaučiu kaip ir toks, žinai, kaip būtų kaip koks strypas įdėtas per koją visą. Išsitrauk. Išsitraukiu tą strypą. Bet kodėl jie man apvinioja tą koją? Gal tuomet, kaip jie dabar kaip ir nieko nedarytų, kaip aš gulėčiau, o jie, nu, tipo, kaip ir tenai, kaip ir savo reikalais užsima, jie gal karts nuo karto ką nors daro? Gali būt. Gerai, dabar atsuku įvykius atgal. Kaip ir pažiūrėk, ką jie ten akimičina. Kaip jie tau trūkdo energetiškai, 3, 2, 1. Kažkaip atėjo kaulai. Tai gal ką nors ima. Žinai, vat, kaip mes ir nagrinėjom anksčiau hipnozijai, kad tas įvykis, kai man vieną dieną aš negalėjau paeiti su koja, vat ryte atsikeliu ant lygios vietos, mano koja ištinusi ir aš nepaeinu. Čia ta pati koja? Ko gero, aš nebeprisimenu, jinai man paskui regeneravosi, bet reikėjo, nežinau, metų ar kiek. Oho. Su elastiniu bintu aš kokį mėnesį vaikščiau su lazdele, nes aš negalėjau paeiti. Ir aš kiek jau pas gydytojus, nu, sako, kremzlės, sako, nu,
šokti nebešoksi savo gyvenime, sako, nu, taip jau susitaikė, kad tu jau būsi tipo tokia invalidė, bet aš nekreipiau į tai dėmesį. Ir aš toliau gyvenau savo gyvenimą ir aš užsidėdavau elastinį bintą, nu, ir vaikščiodavau vis tiek. Ir paskui man kažkaip tai viskas praėjo. Va, matai. Tai čia energetinis reikalas buvo, Birutė. Tai dabar supranti, ar ne? Mes praeitą tą hipnozę, kaip sudalimėjom, lyg tai viskas sutvarkėm, bet matomai nesutvarkėm iki galo. Gerai, tai čia dar yra daug sluoksnių, nieko tokio. Yra daug sluoksnių, yra daug informacijos. Dabar tvarkyk, viskas, kas yra susijęs su ta koja, visos, vat, visos informacijos, visos laboratorijos, kas tik tai būtų prisilietęs prie tavo kojas, dabar viskas į priekį atsistoja, 3, 2, 1, visi sluoksniai, dimensijos ir egzistencijos. Gali būti keletą rūšių, supranti, nu, laboratorijų. Kaip išlindo daug visa grupė, visa hebra, didžiulė. Nu va, prašom, matai, vieną tik ištraukė, o čia dar hebras kiek yra. Ir čia būtų, kaip žinai, kaip jie kažką tai, man kaulai ateina, kažką tai kaip imtų. Persodinti nori, implantuoti, pakeisti su implantu, detaliai išimt, ką jie nori čia padaryti. Ne, kaip lygtai kažką tai ima, kaip imtų iš kaulų kažkokį tai skystį ar ką. Taigi palauk, Birutė, taigi tada vadinasi tą marką, tą vienu žodžiu, kaulų čiulpų skystį tą jie bando ištraukti. Tenagi yra labai aukštos informacijos tą energetiką, nervų. Nu, tai. Tai va, jie kažką tai daro tai, bet jie... Ne to, kad jie vat pastoviai, matomai, jie paima, analizuoja, po kiek laiko vėl ima, analizuoja. Mhm, jie tengi pastoviai bėgė. Kam jie naudoja, bet atina kaip klonų darimams naudoja, jų kaulų sistemai? Gali būti, taip, taip, čia pastiprinama. A kodėl jie mane pasirinko? Sako, gera genetika. Nu, va, tai čia, žinai, prašom. Dabar visas tas genetikas, visą pasirinkimą, visus failus ištrini, viską susprogdini su šviesa, visas šitas laboratorijas, kurios išlindo ir prilenda prie tavo kaulų čiulpų ir va šito skyščio traukimą, viskas regresuojasi atgal, neleidžiam nei įbesti, nei ištraukti, nei paimti mėginėlių, anuliuojam viską per visas timing juostas, dimensijas ir egzistencijas. 3, 2, bomba. Į juodą skylę viskas, ar ne? Jo, viską išmečiu. Nu va. Ir dabar savo pasąmonę ištrink šitą visą informaciją ir sakyk, koja sutvarkyta. Ar dar kažkas yra, kažkoks failas paslėptas, pakavotas, kurio dar nebuvo iššoktas, ar kažkas pasikavoja, pabėgo, ar dar yra kažkas susijęs su mano šita koja. Pasąmonė turi parodyti visas giluminis. Išlindo, sako, yra. Tai dar ištraukiu visus tuos. Dava. Failus viską su lazeriai sudegino. Nu. Kompletiškai viską dabar. Išmontuoju. Išmontuoju, išmetu ir susigražinu viską, kas buvo paimta, visas kystis, ką jie dar ėmė, kokius mėginėlius. Viskas sugrįžta. Visą informaciją, tai. 3. 2, 1. Ir dabar atsistojais į žemynį su abiem kojom. Ir žiūrėk, kad abi kojas būtų vienodos. Ir tas abi kojas eitų meridianai. Nebūtų jokių plokščių po padais. Taip ir dar ją įvyniojau į tokią absoliuto šviesos tokį audeklą. Uždėjau tokį kaip gydomą į regeneracinį. Ir dabar stoju ant pievos. Nu jo, tai pašokinėjau, atrodo gerai viskas. Nu va, kaip šauniai. Iš visų archyvų išsitrini šitą patologiją, kas yra susijęs su kaulais, kaulų čiulpais. Visas šitas patologijas anuliuoja ir prisipildai baltos šviesos į visą kaulų struktūrą. Įdedu dar Dr. Morse tą formulę. Labai gerai.
puikiai. Va čia ir įdomiausia yra su informacija, kad daug sluoksnių yra birutė. Kartais netgi atrodo jau išsivalėm ir tą padarėm ir tą, bam, vėl naujų sluoksnių, kurie tauga, nes aš sakau, va dabar vienai mergaitė irgi prieš tave, žinai, rasa buvo, tai aš jai sakau, dabar žiūrėk, kaip yra. Mes inkasuojam, tai reiškia priimam, nu, emocijas, tuos visus veiksmus, potyrius, santykius, viską mes akumuliuom vienam gyvenime, paskui kitas gyvenimas, vėl tą patį, trečias, ketvirtas, penktas, tūkstantis tų reinkarnacijų, tai tu įsivaizduok, kiek mes sluoksnių esam pridėję. O eina, pavyzdžiui, kalba tik apie vieną, tai leiskime emociją, baimė. Nu, vat bijau vabžių, bijau varlių, bijau gyvačių. Nu, vat žmonės turi tokių baimę, ne? Tai va tą sluoksnį dabar baimiu to, kiek reikia vėl sluoksnių nusluoksniuot, kad iki jo daryt. Tai va, supranti, su viskuo taip yra. Va, nepasitikėjimas vyrais, įžeidimas, pavyzdžiui. Buvo į kažką daragana, tai sudegino, tą padarė. Supranti, va, čia žinok, nu, tokia, va, toks labirintas yra, tiek daug lūkštų sluoksnių, tai va, dabar visus sluoksnius birutė, nuo savęs nusiminėja, kas yra susijęs su takoja, su įsižeminimu ir su veiksmu, su veikimu, judėjimu, judesis. Ir vėl koja, matai? Judesis ir vėl blokas. Negali judėti, koja subintuota, sugipsuota, iki pat šlaunies. Kiek dar yra programų, kas yra susijęs su judėjimu ir su koja arba su kaulais, 3-1. Viskas į priekį eina. Nu, irgi nemažai grupelį atsistojau. Nu, matai, kokios čia dabar, ką jie užsiema, kuom jie dirba, jie pasislėpia, pasikavoja, kokios rūšės interferentai, kaip jie prie tavęs prieina, dėl ko prieina, kokie turi, vat. Įvairūs, švari energija. Aha, bet čia ir programos visokos, čia jo kaip eitų iš gyvenimo į gyvenimą ir sako, nu, stipri švari energija, stipri siela. Nu, tikrai aš niekom nesergu. Pas manis nėra sveikas kūnas. Taip. Tai vat visą šitą dabar sluoksniuotus išsimėtė. Išreiškiu savo laisvą valią, kad neleidžiu lysti. Draudi, tai. Kokių eksperimentų su manimi, su mano skystinėm terpėm ar su bet kom. Taip, jokių donoryšių, jokių eksperimentų. Visus kontraktus. Jokių pakeitimų mano detalių, taip, visus kontraktus anuliuoja, jokių mano detalių, dalių, kūno dalių, organų ir taip toliau skystinių terpių neleidžiu nei pakeisti, nei perkeisti. Jo, nieko, absoliutiškai. Ir sudėlimas lazeriais, viskas suspaudžiutas, visos būtybės, visus kontraktus. Į juodą skylę. Tai viena jantų. 3-2-1. Viską išmečiau, bet dabar tik tai save reikia regeneruoti gerai. Viską atstatyti. Regeneruoji dabar pradinę, vat, pradinę pirminę padėtį, išeini iš šaltinių. Kur yra tas šaltinis, iš kurio birutė išėjo? 3-2-1. Į šaltinį grįžta birutė. Visas programas iš šaltinio išėjimo vėl atsinaujina, updeitinasi. Virusas nusijama. Kažkaip taip įdomiai. Žinai, taip viskas, kaip žinai, kaip filmą atsukė atgal. Viskas taip. Atgal sugrįžo į tą šaltinėlį ir vis ištirp, ir aš ištirpau tam plazminiam šaltinėlyje. Labai gerai.
taip ir yra. Ir kaip jo, tas, nu, kaip ta dalelė ištirpsta, nu, kaip vandens lašas įkrenta į vandenyną ir jisai tampa tuo vandenynu. Jis atsilieja vandenyno informaciją pasiema ir tu taip pat padarai. Taip. Tai va taip pat ir įvyko. Grįžti vėl į savo tyrinio kūno formą dabar iš naujo. 3, 2, 1 su updatinta atnaujinta informacija. Visais laukais, visais šviesos kūnais. Ja, šviesos greičiai sugrįžau atgal į savo kūną. Tokia kažkokia didelė. Liuks. Lengva. Ar dar yra kažkokio tai blokų, stabdžių, kažkas tave kažkur laiko? Ar yra kažkokių erdvių, kuris uždaryta, užrakinta, įkalinta? Į požemius išmesta, ieškok informacijos savo pasąmonį. Ar niekur nesi uždaryta? Labai suvibravo, kai sakei uždaryta erdvėse, kažkokiuose kambariuose. Kiuose kaip kubose, kaip kur. Va ta informacija labai suvibravo. Sėdi dabar prie tų kubų uždarytose erdvėse. 3. Pasam nežino, kur nuskristi, kokią erdvę. 2, 1. Išsididini save, kaip ta erdvė atrodo, kokie čia kubai. Kur tu uždaryta ar ką tu veiki? Negaliu išsididinti kažkoksai toksai, nes tas kubas mane spaudžia. Tai pasidarai dabar 2 birutės, vieną birutę vidui kubo, o kitą birutę išorės kubo turi atsirasti. 3, 2, 1. Stovi. Nu va, ir ta kita, kuris stovi iš išorės, jinai su lazeriu turi tą kubą. Atidaryti čia jau savo pasąmonį, nu, dirbti kaip jinai norės, išlaisinti dabar tą savo dalį iš kubo. 3, 2, 1. Išsilaisvino. Nu va, puikiai. Kokia dabar situacija? Nieko, tokia stovi didelė, matau kaip pundinėlė su burtų lazdele. Gerai. Visus filtrus dabar nusimėti, susirenki savo dalį vat, iš to kubo ir vėl grįžti į normalią erdvę. Gerą tavo erdvę, normalią erdvę. Už tos vibracijos erdvę. 3, per šokį iš čia. 2, 1. Išmeti tą kubo erdvę. Ir tu susigražinai savo dalį. Ar dar yra kažkokių išskaidimų tavo pasąmonės, ar tavo pasąmonė yra išpešiota, išnešiota, kažkur išdalinta, uždaryta, užseifinta, užblokuota. 3, 2, 1. Yra. Kaip pasakė, išpešiota, tai vat gal kažkur tai vat tokia vat kaip ateina, kaip spigliai. Nu, tokia, žinai, kaip paimė tą ar kristalą ir tokie, vat, būna spigliai. Aha. Vat kažkaip tai taip, vat, pasirodė, kad... Nu, kas tave čia pasirodė? Kas pešiuoja, birutė? 3, 2, 1. Kas energetiškai tave pešiuoja? Matrica. Gali būti? Taip, aišku. Programos visokios įdiegtos per gyvenimus. Žinai, aš dabar save matau, nu, tokia va, kaip statula, nežinau, kažkokia tokia sustingusia matau. Ir toks būtų, žinai, kaip nuo tos laisvės statulos uždėtas tas toksai vainikas, bet tas vainikas toksai su spigliais ant galvos. Mhm. Nu, ne to, kad mažos tos adatėlės, bet tokie, nu, tokie stori, kaip būna, kaip ledo varvekliai dideli ir va tokie, va, išsikišimai.
tas vainikas toks ant galvos uždėtas. Reiškia. Ir uždedu gėlių vainiką gražų. Nu, va, prašom. Žinai, kai uždėjau tą gėlių vainiką, ir tai tarsi, žinai, kaip multikose būna, kaip ten, nu, mėganti gražuolė, ar ten sušaldyta, ar dar kas nors, žinai, ir taip jinai pradėjo atitirpo, taip viskas atgyja, kaip išmiego. Labai gerai. Atsistato informacinį visi laukai. Mhm. Susibėgioja visus tos, žinai, kampelius savo, kaip priklauso. Ir dabar toksai jausmas, kaip aš kokiai tokia, nu, nesvarumą būsinai, kaip būčiau visatoj, žinai, kažkur tai ore, žinai, tokiai nesvarumą būsinai, bet aš didelė. Bet nejaučiu nei kojų, nei apačioj, kad kažkokio tai pagrindo po kojom, kaip aš būčiau, nu, kaip visatoje vaskraidytų žvaigždėje. Tai va tokia nesvarumo būsena. Mhm. Gerai, tai vadinasi, jeigu tą mes jau vainiką nutraukiam, tada vadinasi, nutraukia ir mentalį, ar dar kažkokiuose šviesos kūnuose yra užregistruotos programos matricinės. Viskas, kur yra šita sistema, ar į tavo biologinį kompiuterį, tai yra smegenys įvesta, visur identifikuoja šitas programas ir išinstaliuoji 3, 2, 1, kad nebebūtų jokių jungčių. Pasikviečiau hakerius, galvojau, bus greičiau ir geriau kokybiškiau padarytas darbas. Mhm. Taip. Padėkoju jiems, sako, viskas padaryta. Mm-hmm. Sako, dar biškį reikės laiko, kad nu, viskas susivaikščiotų, susigulėtų tavyje. Nu, aišku, čia, žinai, informacija, jinai taip žaibiškai skrieja, tenai, matai, laiko to nėra, bet mūsų fizinis laikas yra, nu, tai vat reikia laiko, kad visa šita informacija susigulėtų, tai. Klausiu, kiek laiko. Aha. Pasąmonės. Nu, sako, iki mėnesio, nežinau, taip ateina. Sako, gali būti greičiau. Sako, turi daugiau harmonizuoti su savo rankomis, tuomet gali būti biškai greičiau. Va, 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 pagalba, aha. Nes aš paklausiau, ar aš su savo rankomis. Nu jo, kažkur tai vat iki mėnesio, taip kad viskas stabilizuotųsi ir tu jaustumės vėl, kaip turi jaustis. Bet čia kas liečia vat visą tą mentalą, visą tą informaciją. Taip, nu taip, nu taip, nu taip. Koja, nu sako, greičiau koja. O visą aplamai, visą save. Mhm. Nu sako, dabar čia pas tave kaip viskas, sako, upside down. Viskas aukštyn kojom. Nu, veiksmas vyksta, ne? Nu, toks kaip detoksas, žinai, kai detoksas vyksta, būna aukštyn kojom, taip ir čia, žinai, toks. Nu, sako, toksai dabar gali būti tokia keista būsena, biški, kurį tai laiką. O bet daugiau būti gamtoj ir viskas harmonizuosis. Per mėnesį laiko viskas plus minus tai biški. Turi viskas susistovėti. Na gerai, puiku, šaunu.
Niekur mes faktiškai neskubam, žinai, įdomu, va tos energijos, pratekėjimas energijos, dabar noriu, kad tu patikrintum tarp tavo eterinio kūno ir fizinio kūno. Yra tokie filtrai, pažiūrėk, ar nėra daug filtrų, storų filtrų, kurie neleidžia greitai gauti iš eterinės erdvės į fizinį kūną ir iš fizinio į eterinės. Pažiūrėk, kad va tas atgalinis toks, nu, atbulinis toksai va ryšys yra tarp eterinio ir fizinio kūno. 3, 2, 1. Nu, jis kaip apkalkėjas man sako. Va. Nu va, tai vali. Nu. Už tas kontaktą nėra gero. Panardinu į šitą tokį absoliuto šviesos auksinį skystį, kad viską nugriauštų. Labai gerai. Skaidrus pasitarom, ne? Jo, jis toksai kaip pilkšvas jau buvo, kaip, nu, kaip kalkės. Ir dabar dar kartą patikrinkim, kaip pereina ir informacija, ir energija, vat kaip saveikauja. Vat fizinis kūnas, kuo daugiau paims energijos ir informacijos per visus šviesos kūnus, eterinį ir taip toliau, tuo fizinis kūnas bus atsparesnis. Nu, talėsime, sveikesnis, žvalesnis, energingesnis, supranti? Vat kuo geresnis ryšys tarp šviesos kūnų ir fizinio, tuo mes ir fizinio kondicija yra geresnė. 3, 2, 1. Instaliuoju viską. Aš dabar instaliuoju tas programas, kad greitai viskas vaikščiotų iš eterinės į fizinę plotmę. Nu, sako, fizinis kūnas ir taip sako, pas tave viskas gerai. Sako, tokia smulkia smulkmenos dar. Atstatyta, ne? O kaip tada? Ar čia mano fantazija, ar kaip žinai, aš matyčiau kaip tokį seną vyrą, nežinau, dabar atėjo kaip kaip druidas, bet jisai man kaip iš viršaus, tas mano kiaušinis kaip stovi, o jisai taip pasilenkęs kažką tai kalba, žiūri su akim, kaip jisai vat, visą tą sistemą tvarkytų. Kaip žinai, toksai ai, kaip pasakyti, kaip žinai, kaip rodo kinuose ar dar kas nors vat, paima, žinai, tą į rankas kamulį. Okay. Ir, žinai, kaip sako, va čia žemė, nu ir žiūri į ateitį praeitį, kas vyksta. Tai vat jisai kaip ir tą mano vat, kiaušinį paėmęs, nu ir vat, žinai, nu, neanalizuotų, bet nu kaip prižiūrėtų ir tvarkytų, kas čia turi viskas būti. Nu, aha, gerai, tai sakė, kokios yra, nu, ką reikia dar koreguoti ir kur yra, vat, pavyzdžiui, damage'as padarytas, vat, kokiuose erdvėse, kokiuose šviesos kūnuose, mentalė, emociniam kūne, intuityvinė, meilės kūne, kauzaliniam, praėjusių gyvenimų kūnuose, aukščiausiam aš, aukščiausiam, kur, vat, yra dar ką reikia, nu, vat, tiesiog, bet tai iš kur tas dabar druidas, sakė, kodėl tu čia iš viso esi, o kas tave kvietė dabar čia atsiras, vat, tu dar paklaus tokio, čia mano darbas prižiūrėti vis mūsų sielą, sako, aš tave kuruoju. Ok, gerai. Ir jisai, kaip va, tu sakai, tos visus kūnus, jisai sako, tau nieko nereikia daryti, čia mano darbas, sako, aš dabar viską peržiūrėjau, visas tavo sistemas. Sako, kas buvo negerai, sako, aš... Aš atstato, regeneruot, regresuoju. Bet jisai kažkaip tai dirba su akimą. Jisai vat žiūri į tą, vat, nu, tą kamulį, tą kiaušinį ir ten jisai mentalė mintimis, akimis jam kartais vat, jisai nu, taip kažkaip rankose paėmės jisai laiko ir jam viskas šviesos greičiu tenai vyksta. Jisai vat pažiūri, jisai jau viską žinau, kokios sistemos dirba ne taip. Gerai, tai palausiu, tuo dabar
Nu gerai, išdygo kuratorius, kiek aš suprantu, ne, jis yra kuratorius, kuriuoja sielas, o dabar sakai, kur tavo gerai, jis yra druidas ir dabar kodėl tu būtent esi prie druidų, kaip jūs vienas kitą pažįstat, kaip jisai, kada jisai tampa tavo kuratoriu, kada iš kokios planetos tu išeini ir kada jisai, kaip jis tas sielas kuruoja, vat, nu, biški daugiau informacijos apie tą, apie tą dabar būtybę, kuris būtent tavo kiaušinį varto, nu, čia svarbus. Gal jisai kaip ir ne druidas, bet vat ateina absoliutas. Kaip jisai kaip iš absoliuto. Na, taip pat tas barzdotas, tas architektas, barzdotas architektas, tas nu, barzdotas vyrukas. Tas. Jo, jisai, aš taip ir matau tokį kaip seną, tokį mūsų kažkokiu tokiu baltu. Pasakyk, kad druidas, aha, taip. Ar jis tokia baltais plaukais, balta barzda, bet jisai kaip atrodo kaip ir senas, bet gal jisai ir nelabai senas, nu, nežinau. Gerai. Nu tai gerai, dabar pakviečiam, dabar patyrinėsim, man čia jau įdomu, prasideda naujas elementas, gerai. Vat paėmė dabar pasikvieti savo draugės, vat pavyzdžiui, pasikvieti savo draugės ir pažiūrim, kad jisai prakuruotų ir pažiūrėtų, patikrintų jų kiaušinius. 3, 2, 1, pasikvies draugė, kuri pirmąją tavo mintę ateis. Aš paklausiu jo, ar aš galiu pasikviesti draugę, sako, nu visk, sako, pažiūrėsim. Nu va, gerai. Nu. Ir ką dabar pakvieti ten? Uhum. Paėmiau, nu dabar pirmą violetą paėmiau, gedrai laukia eilėje. Gerai, nu kaip dabar, kas violeta, kaip dabar violetas kiaušinis atrodo ir kokie čia pasia yra, at, nuskaity kokią informaciją tas vyras žiniuonis, kuratorius, vartydamas jau apsugyti. Sako, jisai dirba be galo greitai, mums čia nesuprasti, jam, jeigu jisai čia sielas, jisai sako, jeigu aš čia kuruočiau, tokiu greičiu, sako, kaip jūs galvojat, tai sako, man reikėtų 100 milijonų metų. Nu, tai teisingai, okei. Okay. Tai dabar ko trūksta violetą ir kas yra pas violetą? Nu, mes norim sužinau. Dėkojam už jūsų analizę. Vat, nu, pražiūrim, kas su violeta, pavyzdžiui. Sako, aš net nekalbu žodžiai, sako, pas mane, sako, kitaip vyksta. Mhm. Aš paimu ir aš iškart tvarkau, sako, aš neturiu tiek daug laiko, sako, kad aš galėčiau tau aiškinti valandų valandas, kas su jie yra negerai, sako, tu vis tiek, sako, tavo protas, sako, nesupras. Nu gerai, tai tada pagrindinį minusą, pavyzdžiui, pagrindinį minusą ir pagrindinį pliusą, vat kur, kad irgi vėlėta žinoti, kur link jie reikia darbuotis, vat koks pagrindinis minusas, o šitai kosminį būtybė yra, 3-1, kuris buvo pažeistas per virusą. Jisai sako, jūsų visų yra vienodai. Sako, aš nuimu didžiuosius jūsų filtrus. Gerai. Ir kaip nukreipiu jūs tą likmę, kur jūs turite eiti. Sako, aš per daug irgi negaliu kištis. Aha, teisingai. Sako, aš turiu palikti dar jum galimybę, kad jūs patys dirbtumėte. Sako, mes negalim visiškai... Kištis, taip, nes tada interferencija. Visiškai... už jūs padaryti darbą, kad mes norim, kad ir jūs darytumėt, sako, niekad, mes sako, kai jau matom, kad jum yra blogai, sako, mes jūs kaip, nu, sako, kaip pasakyti, kaip žaisliukus pakoreguojam. Nu va. Mhm. Bet, sako, bet mes negalim visiškai jūsų įstumti į tą šviesą, nes tai, sako, būtų par, ne pagal visatos įstatymus. Taip, būtų interferencija. Mes, sako, kaip ta žuvytės vandeninė, nustumėm į vieną pusę pakreipiam, nustumėm į kitą pusę pakreipiam. Nu. Sako, ten, kur jum reikia, bet, sako, jum, sako, aš... Su tą kryptim, ar net jau nuo jūsų priklausos, teisingai? Jo, bet, sako, jum šito nesuprasti. Supratau. Tai pagrindiniai, patys pagrindiniai baisiausi filtrai žmonijos, kokie jau yra žemėje, čia 301. Kaip jisai atėjo, baimių filtrai. Va. Baimių, palaukai. Nepasitikėjimas. Nu, ir tas baimės, kaip nu, mes sakom baimę, o ten pas juos įeina dar... nėra pas mus tokių žodžių. Mhm. Bet sako, va, tu sako, va, jinai sako, čia ta violeta. Sako, viskas, kai sako, aš dabar atstatau, sako, tą, ką reikia, sako, viskas tvarkoji, sako. Nu va. Dabar, sako, jūs darykit savo darbą. Nu, labai gerai.
jūs apvaliau, sako, kad jums būtų lengviau ir sako, dabar jūs paleidžiu eiti savo keliu, bet sako, nu, neužsiauginkit ego. Nu, matai. Ne, kaip pasakyti, kad nepasijuskit, kad jums čia nieko nereikia daryti, sako, jūs vis tiek turit jūsų prigimtis virštis į šviesą. Tai ir mano tikslas jūs ir pakreipti, kad jūs neiškryptumėt iš to kelio, kur jūs turite eiti. Dabar jisai Giedrė, irgi sako tas pats. Sako, pas jūs, sako, viskas yra praktiškai vienodai. Sako. Vienas panašu, taip. Viskas yra, nu, sakau, jos fizinė, sako, toj, sako, piškė, aš jai padėsiu. Sako, viskas yra gerai, jūs eikit to keliu, kur einate ir nepraraskite vilties. Ir stengitės būti stiprus. Nepasiduokit pagundoms, nepasiduokit, nu, kaip mes interferentų ir blogųjų tai įtakai. Manipuliacijai. Tai visai manipuliacijai. Stengitės, sako, būti savimi, unikalus. Bet ir, sako, mylėkite vienas kitą. Na, mama, taip iš manęs. Sako, meilė jūsų jėga, nes meilė gali viską, sako. Jeigu jūs prarasite meilę ir savo širdį, sako, jūs prarasite, sako, tuomet jūs mirsite, sako. O čia, sako, džiaukitės, sako, džiaukitės, būkite gamtoje, džiaukitės, matykite gėles, matykite paukščius, matykite drugelius. Sako, ta visa nesąmonė, ta teatro, nu, sako, žaiskit, bet žinokit, kad tai yra žaidimas, sako, o jūsų prigimtis yra gamta. Nepamirškit, sako, šito, nes tai suteiks jums lengvumo jūsų kelyje. Nu taip, nu taip. Mes labai susidramatizuojam, suprantate, Birutė? Nu, sako, čia jums, sako, irgi, sako, tokia įdomi, sako, dalelė, sako, paivaidina biškį, sako, duoda jums, sako, per tą visą va, teatrą, per tas visą sistemą, sako, jūs biškį tobulėjate, nu, ne biškį, sako, jūs taip tobulinate save, bet, sako, į tą teatrą per daug neįsijauskit, būkite... Gamta, sako, jūsų mamai, o ne šitos dekoracijos visas, kas vyksta. Būtent. Jie, sako, ir joje pabūti, sako, pamatyti. Bet, sako, nepamirškite gamtos. Nu, labai gerai, fain. Nu, labai dėkojam tada už visus patarimus. Dėkojam ir už apžiūrą. Ta prasme, kad mus kuruojat. Aišku, dėkoju. Sakau, saugokit mūsų visus telepatus, visą mūsų grupę. Sako, jūs šaunuoliai. Nu, va, kaip faina. Sako, žemėje yra ir daugiau tokių, bet, sako, jūs esate nuostabus, jūs esate kaip šviesa savo šalyje. Nu, va, kaip faina. Vieną dieną, sako, visi tie... įvairiuose žemės kampeliuose tie šviesios grupelė, sako, jos susijungs į vieną didelę šviesą, sako, dabar jūs dirbate, sako, atskirai, sako, grupeliuose, bet, sako, ateis diena, kai jūs visi būsite kartu, kai jūs, sako, dirbsite kartu. Globalinis reikalas. Bet jūs galite mintimis, sako, su jais, sako, jungti, sako, jums nereikia, sako, net, sako, jūs galite visi žemė šviesa, sako, kaip jūs ir tai darote, sako, kviečiate šviesos būtybės. Tai čia ir, sako, jūs visi tuo metu momentu visos žemės apsijungiate visą šviesą, sako, tuomet, sako, jūs esate jėga, sako.
Na, taip ir. Bet jūs turite eiti kiekvienas atskirai, kad ir mažose grupelėse, bet sako, kars nuo karto jūs turite ir eiti, pabūti kartu, pasisemti viens iš kito jėgų, sustiprėti, kad galėtumėte dar daugiau padaryti. Bet sako, jūs viskas, sako, yra gerai, sako, viskas eina gerą linkmę. Nu, tai labai gerai. Nelengva, bet, nu, eina gerą linkmę. Nu, tai... O tai, sakau, tie blogos, aš sakau, tie visi, kurie puola mus, nu, sako, jie ir mus, sako, nori pulti, bet, sako, stengitės atstovėti. Jūs turite, sako, atstovėti, sako, todėl, kad jūs esate šviesa, sako, jūs ir atstovėsite. Sako, kai jūs būsite tokie stiprus, kaip mes, sako, nu, tuomet, sako, ir... Baigsis visas. ir baigsis. Sako, dabar, sako, jūs esat mokymosi. Jūs, sako, mes prižiūrim, sako, iš aukščiau, sako, mes neleidžiam jau jiems visai jūsų. Mes tiek tenai pastangų įdedam, supranti, o tik tai dėjuojam ir aukos vaidmenį vaidinam. Arba ego užsiauginam. Nu, tai vat reikia... Tai, sako, nu, kad ego užsiauginat, sako, jūs kaip tuomet pradedate eiti atgal. Jau kai ego pradeda tauginti, sako, tuomet mes jau jūs pastumim biškiai prieki kartais. Kad jūs neįtumėt, sako, nei viena šviesi siela, ar ta šviesuliukas, ta šviesos taškelis, jinai negali eiti atgal. Sako, jeigu jau kas nors įvyksta, sako, tai tuomet mes, nu, kaip, va, jisai kaip įrodo tą, žinai, kaip būna, kaip žuvies ikrai, ir jeigu ten kas nors nuplaukia ne į tą pusę, tai jisai, va, taip su pirštu, žinai, paima ir... Kaip pamatarime, biškį pastumė į priekį. Aha, supratau, vėl atveda į kelią, iš tą kelią, kuris išėjo, ne? Sako, jūs esate šviesa, jūs einate tik į priekį. Nu, va, matai. O bet, sako, jūs turite aukti. Nu, tai. O čia, sako, kasdieniniai rūpišiai, sako, jūs mažiau, sako, jūs per daug duodate... Jūs per daug galvojate apie tai. Jūs turėtumėte galvoti apie meilę, apie džiaugsmą, o tokius dalykus... Bet čia, bet čia ir yra, sako, jūsų mokykla, va tas nesąmonės, išmokti nebekreipti dėmesio. Reikšmingas padaryti, aha, jos pačios pras. Bet, sako, kai jūs pradedat va, jau sureikšminti tas visas nesąmonės. Tada dar labiau užriškėja. Tai, sako, jūs va ir staptelit, sako, ir jūs tuomet staptelit ir pasidarot stagnacijai, bet, sako, jeigu jūs džiaugiatės, nesvarbu, sako, kas yra, nu, sako, visiems, sako, ir mes, sako, praėjom tą kelią ir mums buvo sunku, bet už tai, sako, vieni, sako, eina greičiau, kiti lėčiau. Sako, tie, kurie daugiau džiaugiasi širdyje, tie ir kitiems kelias yra lengvesnis, sako, nu, jeigu jūs norite apsunkinti savo gyvenimą, savo tą ėjimą į priekį šviesą, nu, tai, sako, čia jau jūsų asmeninis pasirinkimas. Ir pabėgo mintis. Ir, sako, tuomet, sako, jūs kaip ir staptelit, bet, sako, nu, čia jau jūsų pasirinkimas, sako, kur mes negalim per daug ištis. Ar jūs tai nuisite, ar, sako, jūs tai nuisite per metus, ar jūs nuisite per 5 dienas, sako, nu, čia jau aš, sako, nieko negaliu padėti. Jeigu, sako, jau jūs pradedat jau visai atgalaiti, nu, sako, mes jūs biškį pakreipiam, kur jums reikia. Aha. Nu, taip, jie negali įsikišti, nes jau būtų prieš tą laisvą valią, teisingai. Nu, labai... Jis tiesiog, jo, taip, žinai, kaip, nu, va, kaip įrodo, vandeninas ir tie visi kiaušinėliai, va, mes tie šviesos tie tokie... Burbuliukai įkrasi. Jo, ir jeigu mes vadiname tą linkmę, kur reikia eiti, viskas yra gerai, jisai žiūri, o jeigu tik tai kas nors taip atsiskiria, kas nors pasilieka, jisai taip vis su pirštu biškį pastumė į priekį. Na, fainai. Nu, sakyk, ačiū labai, dėkojam, kad vis dėlto yra tos
Ir šviesos pajėgos net kartais būna mums labai liūdna, ir kartais mes pasijūčiam tokie, nu, kažkaip vieniši, vis įrėmės, žinai, kaip tie Don Quixote'ai su malūnais kovojam, bet, nu, čia tokia ir, jau. Ir sako, jūsų iliuzija, sako, jūs čia patys susikūrė tos vėjo malūnus, sako, jūs turit, sako, žinoti, sako, tikėti savimi, tikėti mumis, sako, mes esame vienas ir mes mylime jūs. Nu, labai fainai. O jūs nelabai suprantate šito, bet ateis diena ir jūs suprasite daugiau. Sako, dabar yra taip, kaip yra. Aš jam sakau, o kam mums tos likos, kam tie mums sunkus tokie nervimai. Jis sako, sako, jūs patys susikūrėt. Va, matai. Nu, tai taip. Jų galėtų ir nebūti. Aš sakau, bet tai jau dėjai, sakau, kiek mūsų engia. Nu, sako, bet sako, jūs gydėviškos būtybės, sako, jūs kurėjai, sako, esat. Jis taip, nu, taip, žinai, nusijokia. Sako, bet sako, juk jūs, sako, esat dieviškos būtybės. Mhm. Juk jūs, sako, esate jėga. Sako, kodėl jūs leidžiate jiems savęs kriausti? Būtent, būtent. Sako, juk jūs patys visą tai pasidarote. Tai. Nu, tai faktiškai lyga, kaip sakiau, aš jau kažkada, ir doktor Morsė sako, lyga yra iliuzija. Nu, ir faktiškai mes davom sutikimą jai įvykti, arba darėm veiksmą, kad jinai įvyktų. Supranti? Aš daug kartų pastebėjau, kad žmonės tie, kurie va serga, kad va ir mano giminiai, va teta, aš ją va taip stebiu iš šonu, ir aš jai ir sakau, bet tau patinka turėti tą lygą. Sakau, mes su tavim kalbam, sakau, tu jau bent 10 kartų paminėjai, aš ją turiu. Sakau, jeigu tu nori turėti, sakau, tu ją ir turi, bet sakau, tu gali jos ir nenorėti turėti. Ir pažiūrėkit, kaip visi vat serganti žmonės, aš to padėkosiu jam, apkabinsiu, kad jisai tiek davė informacijos ir paleisiu jį. Jisai sako su malonumu iki sekančio karto. Sako, laikykitės, būkite stiprus, gyvenkite meilėje. Ir vat, visi juk tie žmonės, kur serga, vat, pastebėkite iš šoto. Jiems patinka sirgti, jiems patinka turėti tą lygą. Nu, aukos vaidmuo. Aš sergu ir kaip jisai, bet kaip tu nusipirkai. O ką tu turėti surėti? Jo, bet aš turiu tą lygą. Nu, taip kaip aš turiu batus, aš turiu suknelę, jie yra mano. Taip. Lygiai tas pats ir su tą lygą, aš turiu. Teisingai, labai gerai. O tu gali ją turėti, tu gali ją neturėti. Ar tu kad nors padarėjai, kad tu nenorėtum jos turėti? Būtent. Ir savo teatrį sakau, tu turi 100 kartų dabar, kada statyti tą programą, kad neturėti to diabetų. Sakau, tu turi 100 kartų per dieną kartoti, kad tu esi sveika ir įtikinti save, kad tu esi sveika. Bet sakau, bet faktas tas, sakau, ar tu tau nori? Jinai nori. Mm-hmm. Sako, o tai yra neišgydoma. Sakau, nėra neišgydoma. Ir jinai vat vis tiek, aš turiu, jinai neišgydoma, jinai sėdi su manimi, aš noriu ją turėti. Nu, aš jį sakau, nu, nori turėti, tu ir turėk. Sakau, aš tai nenoriu tokių dalykų turėti. Mm-hmm. Nu va, prašom. Labai šauni. Nu, šauni, Birutė, labai faina buvo čia. Pabendrausiu su šituo vat, senoliu, šito mūsų vat, žiniuoniu, vat, šito kūrėjų kuratoriu. Nu, labai faini. Kokios dar informacijos vat, praėtų? Integruokis dabar visas tas vat, informacijas. Ir vėl grįžtam. Ir čia aš vėl vieną tik tai konkliuziją tokią padarau, žinok, vat, nu, išvada. Kad viskas vėl sueina į tą patį, kad kol mes nepatikėsim, kas mes tokie esam, tol mes nenugalėsim to, kas mūsų yra iliuzija. Supranti? Kaip kokia taip, fantazija. Taip, ir lygiai tas pats. Ir pavyzdžiui, jo, ir mes kiek save ir mokom vis tiek, mes, nu, tokie, mes kaip klikačiukai, žinai, kaip vaikai, va, 3-4 metų. Kaip, pavyzdžiui, aš ir sakau, va, kad ir mes, va, patys, mes išsižeidžiam. O iš kitos pusės, nu, gerai, nu, pastatyk save iš šono.
Bet tu gali įsižeisti, tu gali neįsižeisti. Čia yra tik tai tavo pasirinkimas. Teisingai, tu gali pykti arba nepykti, tu gali sveikat arba tu gali būti sergantis. Jo, tu vat ryte atsikėlė, kad ir tas gripas. Tu gali įsileisti tą gripą, tu gali jau neįsileisti to gripo. Bet jeigu nors tu mažiausia sekundės kažkokia tai dalimi, tu jau nepasitikė ir tu įsileidi tą virusą, ar nu bet ką. Tu pasakai, mūsų šeimoje čia nelaimė, čia kas mums atina. Ir jinai ateina, ir tas, ir ta būsena ateina. O tuomet iškart per tą sekundės, milisekundės momentą prisistato mūsų padėjėjai, kabutėse. Taip, reptiloidai, demonai. Jie jau išgydina. Ir jeigu tu tik tai nors milisekundės pasakai, jo, čia tas virusas, oi, kažkaip reikėtų apsisaugoti, aš bijau. Ir mes net nepastebim, kaip jau viskas, jau ta baimė, jau tas pyktis, ar ten kokie barniai, bet kas. Mes jau jiems davėm sutikimą ir tuomet jau jie pradeda potauti. Juk jeigu mes pasakom, aš esu sveikas, aš esu, bet tu turi tikėti ir įtikėti į save. Ir jeigu mes esam kurėjai, nu vat atsikelk ryte ir pradėk kurti savo dieną. Bet, nu, vėl ta sistema įkiša mus, mes neturim laiko kurti. Jie kūrė už mus. Jie tuomet pasisavino mūsų kūrybą ir jie jau kūrė už mus. Nu va. Ir, o kadangi mes tik tai, jeigu yra toksai, vat, kaip dabar vat ateina toksai in ir jam. Ir jeigu arba tu kuri, arba jie kuri. Jeigu tu kuri, tai tu juos nustumi į šoną ir vyksta tavo kūryba. Ir jeigu tu tik tai atsipalaiduoji, nes mes esam kurėjai, mes turim kurti kiekvieną, nesvarbu tas ir mūsų ar arbatos, ar sulčių gėrimas, ar kavos gėrimas, ar pusryčių darimas, bet kas, jau yra kūryba. Tu gali manevruoti, kaip tu nori. Tu gali variantų pasirinkti, kokių tik tai tu nori. Nu va. Bet o jie, kaip tu piranijų būrys, jie stovi ir žiūri, jeigu tik tai atsirado skylė, kad tu jau sustojai, tu nebekuri, jie tave nukreipia tavo dėmesį, tuomet jie perima tavo kūrybą. Ir jie kūrė tavo. Nu tai va čia ta va, maža plona linija ir yra, Birutė, viską labai gerai supasakai. Va ta būtent va tokia schematika ir yra. Va jie žiūri, kiek tu galėjai, kada tu įsigasi, tu pradėjai daryti telepatijas ir tu eini į telepatiją, tu treniruojasi, tu savo tą ryštą, tą valią, discipliną. Kitas jie vieną kartą nesigavo, nusiminė, neina arba laukia kažko. Kitas trečias eina, prisirinko labai daug ir pradėjo jį atakuoti, vėl išsigando. Supranti, jie žiūri, kaip tu reaguosi. Taip, tu įsakėjau situaciją, patysiu. Ar jie gali įsikišti ir daryti savo scenarijų? Ar, ir tu va, tuo labiau, tu to pačiu tą savo valią, tu savo ryštą, mes turim būti tokie ryštingi, tokie. Labai didelį discipliną turi. Nes jeigu tu tik tai pasiduodi, atsisėdė, atsitraukė, pliumpt, vėl komforto zoną, vėl supranti, faina, ir jie tau kūrė, styguoja scenarijų. Ir jie tau kūrė. Ir jie taip greitai kūrė, bet kas įdomu, jie tiek turi tų daug scenarijų ir tiek daug tų galimybių, kad mūsų protui tai yra kažkaip tai nesuvokiama. Nes to, kad mes užblokuoti esam, mes gi savių nepasitikim. Kai tu savių nepasitikim, tu užsiblokuoji ten. Ir tu sakai, aš negaliu, va, aš negaliu, aš turiu tą lygą, aš negaliu jos paleisti. Jinai neišgydoma. Ir aš va sugalvoju daug blokų primestų būtent iš interferentinio pasaulio. Nes gydytojai reptai pasakė, kad diabetas yra neišgydomas. Ir aš kartuoju kaip bežionė, nes aš diabeto neįsigydysiu, va. Supranti? O tu net kokios tą galimybės kaip būtybė. Tu net jų net neišbandėjai ir tu turbūt šitą gyvenimą nugyvensi net nepabandęs. Supranti, Birutė?
Jo, mes net neįsivaizduojam, mes, jo, jie mums prikūrė visokiausių amuletų, visokiausių apsaugų. A, kokie mum amuletai? Mes patys amuletai. Nu, tai čia aš jau senai pasakojau, va, matai, tu dabar patvirtini dar kartą. Taip, teisingai, taip, taip. Tai va, Mes. gale, ta minties gale, tas žinojimas, kad tu savim pasitiki. Va čia ir yra tas variklis. Bet viskas turi eiti per meilę. Va, tas ir yra, kad mūsų kelias per meilę, o tų visų blogųjų kelias per visą kitą. Išskaičiavimą, per nusirbimą, per vagimą, energiją. Jo, per visas tas žemas vibracijas. Va, čia jau, ir mes turime žinoti, jeigu mes jau tik tai einam per emocijas tokias visokias, tai čia jau iš karto mes jau tinklę sėdėm jų. Jeigu mes viską darom su meilė, balansą, harmonijoje, kad ir... Bet birūtė. Tai tu darai ne iš pareigos, bet tu darai todėl, kad tu nori tai daryti. Nes jeigu tu darai iš pareigos, tu jau dirbi jų pusėj. Mes visada, vat, yra dvi pusės, balta, juoda. Ir vat ta linija, jinai gali būti tiesi ir jinai gali būti vingiuota. Į vieną pusę, į kitą pusę vingiuota. Ir tas vat ir eina. Tu pakrypsti į tą pusę, tu pakrypsti į tą pusę. Tu darai viską su meilė, kad ir nesvarbu, ar tu tą šunį išvedi, ar tu vaiką išleidi į mokyklą, ar tu jį rengi, ar tu jį prausi. Jeigu tu tai darai kaip pareigą, ar ten vyrui pusryčius darai ir ką, jeigu tu darai per pareigą, viskas, tu jau esi balansė toj, ar juodoj pusėj. Jeigu tu darai su meilė, tu esi iš šviesos pusėj. Šaunuolė, Birutė, kaip gerai tu čia davėjai kruopų. Ir mes turim va nusibriežti tą liniją ir savęs stebėti. Aš pakrypau į tą pusę, aš pakrypau į tą pusę. Jeigu pakrypau į tą pusę per daug, aš atstatau atgal vėl į šviesą. Ir jeigu jinai ten tik tai čiučit labai jau maži pakrypimai, nu viskas vadinasi idealu, balansas, harmonija, viskas. Bet jeigu tu jau pakrypsti, jau matai, kad tu jau pakrypsti vieną pusę, nu jau turi iškart įjungti lemputes raudonas ir ką aš galiu padaryti, kad nustatyti balansą. Darbuotis, nu va tau ir harmonizatorė, va tu Birutė ir suharmonizavai visą šitą va, tematiką ir va viso šito tavo, kaip pasakyti, to balanso harmonijos, kaip kosminės būtybės, kuri gyvena pagal meilės energiją. Vrant. O dabargi pas mus pilna blokų, visur užblokuota. Niekom nebepasitikim, ypatingai savim patys nepasitikim. Nemylim, ypatingai savęs patys nemylim. Na tai va čia, tai ką tam nori tada? Kad tai mes... va, jo, ko mes norim? Mes girdim, visų pirma, apmažinti norus. Visų pirma. Nesamoningus norus, aha. Nesamoningus norus. Čia mes juokiamės iš tų vaikų, kaip tie vaikai nori tų žaislų. Aha. Va nori to, pamatė tą, nori to. Bet mes lygiai tokia pat. Ir dar blogesniai situacijai sėdim negu tas vaikas, kuris nori 10 lėlių ir 15 ir dar daugiau. Taip. Nes mes jau ne lėlių norim, mes norim mašinų, mes norim namų, mes norim jachtų, mes norim kelionių. Mes savo šalies nesam apvažiavę, bet mes norim keliauti į Indiją, į Balį, kur tik tai bebūtų. Taip. Pirma pasidžiaugs savo, kur tu esi aplinkui, apkeliauk visų pirma tą Lietuvą. Mes paimkim, kad ir tą Lietuvį, Lietuvos žmogų. Kiek Lietuvos žmonių yra taip skersai išilgai apkeliavę Lietuvą. Nu, aš nematau nei vieno, praktiškai. Nu, tai, bet čia, žinok, Birutė su taip pat su italais ir aš irgi pastebėjau italai, žinai, o taip pat elgiasi irgi. Atrodo, italija kokia fainė, ne, čia italijoje gyvenčių, čia, nu, tai tie italai irgi.
Tos Italijos nepažįsto, net nežino, kas ta, pavyzdžiui, Italas nežino, kas Sardinė, kur Sardinė, kaip kas, kur kame. Kaip Sardas nežino, kas ten to Italijoje ir taip toliau. Bet jie jau galvoja, kaip išvažiuoti į Meksiką, kaip nulėkti ten į kažkokios tos Indijos ar dar kažkur. Į Ameriką, dar kur nors kokį New York'ą pamatyti. Bet, va, va, va. Bet tai, va, čia ir yra, ir mes va, pastatyk tą vaiką 3 metų. Ir pastatyk save, kai tau 30 metų, ar, nu, kad, nu, paimkim 50 metų ar 60. Ir tu reikiai tas pats, tu nori to pačio saldainio, kurį ten kažkur tai parodė per televizorių. Tau parodė Meksiką kažkokį kurortą. Ir tu jau nori. Tai, o kodėl tu sakai tam vaikui, kad jam nereikia tos antros, trečios lėlės turėti? Nu, va, jeigu pats. Jeigu tu lygiai pats, tu lygiai tą patį darai. Mhm. Vat, čia vadinas kažkokia yra manipulėcija dar irgi mentalinė, čia vadinas irgi tų vat, norų truškimų gaminimo mašina turi būti, kad mes neturėtumėm laiko nueiti gamtą po paralys, pasivaikščioti po gamtą, susijungti su gamta ir į save dėmesį atkreipti ir tą meilę pajusti savo. Va, dėl ko mums visi norai padėti. Taip, nes jie tave įgrūdžia į tą Meksiką, kur ten sėdi žmonių milijonas. Viešbutis didžiausias, kur tu, nu, tu ant smėlio esi. Koks tu esi ant smėlio, jeigu tau čia už 5 metrų stovi neaišku, iš kokios šalies girdi atvažiavęs, su kokia energetika žmogus. Taip. Ir girdi, tu ten, tai tu geriau išeik į tą savo kiemą, išvažiuok, kad ir į mūsų Palangą, Nidą, Šventąją, Zarasus, kiek pas mus tokių gražių vietų visokių yra. Nu, tu pabūk tenai. Ir pastumėk to žemės. Ta žemė, taigi, ar tu Meksikoje stovėsi, ar tu Lietuvoje stovėsi ant žemės. Juk jinai viena, tas pats. Dar gal, nu, gal pinigų daugiau. Jinai dar švaresnė yra, nes ten tokia masė žmonių praeina, kad tu ten, tu sėdėsi lėktuvė, neaišku, su kokiais žmonėm girdi, kokios energetikos prisirinksi girdi, ir tu galvoji, kad tu palysėjęs, tai tu grįžai. Tau visas reikia valytis. Nu, tau savaitę laiko reikia valytis po tos kelionės. Aš prisimenu, vat, vaikystę į Zarasų, vat, savaitgalis išvažiavimas. Nuvažiuojam, atsistojam ant kalvelės ir nuo tos kalvelės matosi vienas ežerėlis, kitas ežerėlis, trečias ežerėlis. Tyku, negyvos dvasios. Nieko nėra. O dabar išlindo Majamio vaizdas, beach, Miami beach. Nu, tai pat ir paimsk. Nu va. Kokios yra skirtingos energetikos? Rant? Nu va, tau padavė tą į tokį spalvotesnį, įvinioja tą popirką saldainį. Taip. Miami beach. Ir tu jau puoli tenai. Saldainis, va, tas saldainis yra organiai, kaip ir žolelių, koks tai saldainis Lietuvoj, tai tu jį numeti į šoną. Taip, tiesiog. Tu puoli ant to genetiškai modifikuoto saldainio, feikinio saldainio. O, taip pat viskas ir suraitėm. O, kaip čia gera tematika, Birutė šaunuolė, tikrai šaunuolė. Gerai, prasimėti visus filtrus, kiek pas tave dar yra. Oi, mane toksai krištis užplūdo. Čia labai gera tematika, čia taip ir yra, iš tikrųjų. Ir vat, kad žmonės suprastų vat šitą dabar visą tematiką. Ir pabaiga, kad dviračio išradinėti nereikia. Taip. Viskas yra paprastume, aplink mus. Kaip vat atėjo tokia vat mintis, kaip sako, visos reikiamos vaistažolės yra kiek ten 5 kilometrų ar 15 kilometrų spindulių apie tave auga. Viskas, kas tau reikalinga. Taip, čia tikrai tai, čia pasitvirtina. Ir kaip čia buvo tokia manija, kad visi lėkė į Indiją atrasti savęs. Nu, taip, aha. Nu, buvo tokia, aš nežinau, 80-90-ais, 90-ais. Bet tai, nu, ko važiuoti? Taigi dviračio, ar tas dviratis yra Indijoje kitoks negu kad Lietuvoje? Tiesingai. Viskas yra paprasčiausiame dalyke. O mes norim išrasti, mes norim, kaip aš sakau,
tu gali, kad, nu, va, paim kokį iš Klaipėdos į Kauną, nu, distanciją. Tu gali eiti peškom, tu gali skristi su lėktuvu. Teisingai. Nu, ir tu pasirinkti. Kokį potėlį. Ko tu, ar tu nori skristi per Miami į Kauną? Nori. Tai. Ko tu nori? Ir vėl viskas įeina. Viskas tavyje, tu esi kūrėjas. Ir tau tik tai nukreipia tuos kelius, bet tu gali. Taip, bėgimas nukreipimas nuo fokuso. Jo, tau va čia vat padeda, apelsinas stovi tau už 5 metrų, bet tau padaro 25 metrus į šoną, kad tu pasiektum tą apelsiną. Nors tu gali ranką paimti, ištiesti ranką ir pasiimti. Bet mus, nu vat, savyje, viskas tavyje, tu kurėjas. Ir čia taškas. Čia plastukų teisėjo. Šauniai labai, Birutė, šauniai, taip. Gerai, lendam į ką, į džekuzį, lendam į šaltinėlį, nu tai praleis dabar visą tą energiją per save ir tas toks įdomus pokalbis čia buvo ir dabar tas kojas dar kartą pasitikrink savo, vat, kairį ir dešinę, kad jos buvo tvarkojis, įžeminimas. Guliu šitam šaltinėlėje savo. Prisipildyk šviesą, visas skystinės terpės, šviesos kūnus. Kaip gerai regeneruoti. Taip visas kūnas vėl užkaito. Erdvės visas išsivalė. Visiem burbuliukų padalin. Darbas ir dar kartą darbas su savim. Nenuilstamas darbas. Bet darbas su džiaugsmu ir meile. Taip, juk tu dėl savęs stengiasi. Taigi nereikia dėl manęs daryti. Dabargi, Birutė, tu ne dėl manęs, dabar va čia įlindai telepatiją. Gi dėl savęs. Nu, ne dėl manęs. Nu, tai va. Ir tu tai darai, pažiūrėk su džiaugsmu, pažiūrėk, kiek tau balse tembrė, kiek yra to džiaugsmo. To valiukiškumo, supranti, va tas supratimas, kai jau tu iš tikrųjų supranti, kas tu toks esi. Bet ir įdomu, nėra į vieną erdvę. Taip, žinai, už kampo, nežinai, kas už kampo, o įdomu pažiūrėti. Supranti? Taip. Ir tobulėjai, ir supratimai, ir filtrai nusiema, nusikrenta filtrai. Ir tu dabar jau ir į savo gyvenimą kitaip žiūri. Pirmai gal buvo, gal čia tas blokas, anas blokas. Dabar tie blokai naina, dabar galvoji, aha, aš iš tos situacijos padarysiu kitokią situaciją. Nes tu jau esi kūrėjas. Supranti, kad tu gali perkeisti situaciją. Jo, gal mes vat ir atėjo vat tą situaciją. Ir mes, nu vat, žiūrim, nu gerai, kad ir tie reptai, ir tie blogieji pakišo mums tą situaciją. A mes žiūrim, kaip mes vat tą situaciją galim panaudoti savo naudai. Taip. Ką aš jos ištempti? Ką mes galime vat iš tos vat situacijos, kad aš kažką tai gaučiau vat savo. Kad man būtų naudinga, ar aš kokią pamoką išmokčiau, ar aš, nu, vat, ką nors... Tada visą kitaip žiūri tą situaciją. Įjungti savo kūrybą, kad atrasti tą perliuką toje situacijoje, tame debesėlyje. Na, šaunolė. Padalink visiems burbuliukus, Birutė. Taip, žinai, per visą žemę taip apsisukau ir išmėčiau perliukus. Ir duodi tada sau pliūpsnius tokius šviesos. Susisinchronizuoji, grįžti savo fizinį kūną. Pailsėjus, atsiregeneravus, pilna energijos, 3 diskonektiniai, 2
įspūdis, ko netinu. Vien. Jums net merkate.